Gerą vakarą visiems, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams nusprendusiems praleisti. Šį vakarą su mūsų tiesioginė transliacija iš Palangos sporto centro, kur Gargždų komandai jau nesvajoti apie atkrintamąsias varžybas, o pakovoti dėl 10-osios pozicijos. Tą Gargždai gali padaryti pieno žvaigždės įveikti. Dar vienas šansas šeimininkams ir dabar jau Rukauskas gauna dar geresnę progą ir ta proga pasinaudoja. Aš su Gušiu ankstyva užtvara Janavičius iš trijų taškų zonos ir toliau nepataiko jis. Ir čia tie pranašumai. Čia tie pranašumai ir čia jau krepšio įsitvirtinantis jau Lietuvos krepšinio lygoje ir tai darantis Neptūno klube. Rodney Parvisas baudžia už nemetimas. Mindaugas Girdžiūnas keliamas nuo solelio bus, tačiau kol kas yra Nojus Mineikis. Jo gėlą, na, Vaitkus yra rizika, kurią gali prisimti Gargždai, tiesa rizika šį kartą nubaudžia. Vaitkus, jo prasiveržimas ir štai toks. Gali kainuoti labai brangiai. Neikis, vartį perimto kamolio, perimti nepavyksta ir viskas sėkmingai susniekas nepriejo. Rodney Parvisas po užtvaros. O čia tai, kas veikia idealiai Neptūno žaidime. Na, gerą metimą. Na, Neptūnas prasižengti negali. Parvisas Osbornas. 3 taškai ir koks piktas Mindaugas Brazys ir piktas. Girdžiūnas. Kaštą Malmaniui. O tai, Rinaldas Malmanis. Nė karto šiose rungtynėse Neptūnas nebuvo pirmaujančios komandos vaidmenyje. Malmanis perrašo šio. Na, o vakaro Niukirkas. Vašingtonas prieš Malmanį. Niukirkas iš trijų taškų zonos. Bingo, 3 taškai. Džošas Niukirkas per pus. Girdžiūnas. Krašta Janavičiui ir Žygimantas Janavičius galiausiai taip pat pataiko iš trijų komandų treneriams. Tačiau ta galimybė yra tik ketvirtojo kelnio pabaigoje. Osbornas. Štai taip, Aizija Osbornas rodo savo vienas Neptūno išpuliui. Jogėla. Iš trijų taškų zonos ir 3 taškai ir mestus tolimus metimus. Vailiai. Na, čia jau tikimybės pramesti nėra. Janavičius ir matas Jogėla bei Janavičius. Ir vėl pramiegotas matas Jogėla. Prasės. Staravičius po truputį įdinėja. Be abejo formo, čia Oskaras Pleikys. Osnas Vailė, beje, užfiksavo šiandien jau galingą dvigubą dublį, o čia Gailius. Dar visus klausimus ir iškovoja svarbę pergalę. Išvykoja Parvisas šiek tiek pagerina situaciją, jo dėjimas iš viršaus. Galutinį rezultatą galima užfiksuoti 73-54. Klaipėdos Neptūnas laimi Palangoje, laimi antrą kartą.